paskutinėmis dienomis. Ar jūs galite įsivaizduoti, Rūta, kad organizuojami debatai, bet aš turiu užsirašęs, nu, tai aš jums atsiųsiu. Spalio prieš rinkimus, va, kad žinotumėm. Šeštadienį, spalio 12 dieną, prieš pačius rinkimus, 19 valandą Seimo didžiajam kieme vyks debatai. Rūta, ar tu gali įsivaizduoti? Už 10 valandų žmonės eis į rinkimus balsuoti, ne? Jie tada organizuoja debatus. Dabar įsivaizduokit taip. Penktadienį, spalio 11 dieną, organizuojami Lukiškių kalėjime debatai 20 valandą. Tada spalio 10 dieną, 18 valandą, irgi debatus organizuoja. Ir spalio 9 dieną mes, ištrauktus burtus, mes 21 valandą LRT einame debatus. Rūta, apie ką mes čia kalbame, gerbėmieji? Jie iš viso, politikai yra išgrūdę pilnai. Ir jūs norite, kad Lietuvoje žmonės ateitų į rinkimus balsuoti? Apie kur išeisit? Jeigu spalio 12 dieną jau yra gimtadienis, o spalio 13 sako rinkimai, dabar tu apsispręs, už ką balsuos. Tai jūs geriau leiskit Seimo nariams pavaišinti tos gyventojus, tai jie visi ateis balsuoti, nes prie stalo susirinks. Nu, tai va čia va toks požiūris yra. Dar vienas dalykas, jūs paminėjote, kad realiai žmonės išeina į socialinius tinklus, tas labai erzina, aišku, valdžios klaida, bet taip vyksta. Ir mes turime tokį didelį įvykį dabar, pasaulinį įvykį, kad aš kalbu apie Durovo suėmimo Paryžiuje. O kaip jūs reagavote dėl telegramo? Nes ten yra pasakos, kad telegramas yra labai jau ten apsaugotas visa kita, dabar jau pranešimai yra, kad FSB tiesiog skaito, kuris nešifruotą dalį pranešimų pilnai skaito ir nėra ten taip, kaip yra pateikiama, kad yra nepasiekiami tie visi pokalbiai telegrame ir taip toliau. Bet Durovas suimtas. Ir kaip jūs paaiškinot savo ir ką jūs išsiaiškinot? Ar jums tai yra apskritai svarbu? Žiūrėkit, aš suprantu. Užstrigom. O, liuks. Jo. Gerai, tai Durovo situacija. Tai jisai 50 kartų berods važiavo į Rusiją nuo karo pradžios. Taip, aš manau, žiūrėkit, pasaulis pavargo nuo to karo, o Telegram kanalas, Rūta, nu, ir tu ir aš, mes puikiai žinom, kam buvo naudojamas. Tai gali būti, kad tiesiog prisidengdami tyliai pasaulio lyderiai, sako, žiūrėkit, imam neva tai dėl jo narkotikų ir dėl to, kad Telegram, pamenat, aš jūsų laidoj kažkada rodžiau, kaip Kaune prie elektros stulpo galima narkotikų nusipirkti. Pamenat, dar mes šią žiemą, aš dar jums rodžiu savo praeitais metais. Tai man ten policininkai, kai kurie iš mane šaipėsi, sako, čia nesąmonė, ką tu čia darai. Tai aš manau, kad čia gal yra daugiau prisidengta šitais dalykais, o realiai tai yra daugiau perimti visą susirašinėjimą Rusijos. Nu, čia kaip Wikileaks'as, taip ir Durovas yra. Aš galiu klysti, Rūta, nežinau, bet tai, ką aš matau, kas yra, tai yra faktas. Nu, jis nepamiršk, kad tarptautinis arešto orderis jam buvo išduotas. Jau jį gaudė pakankamai senai. Savo privačiu džetu nusileisti į Paryžių ir kad tave suimtų, nu, Rūta, nežinau, kokiu durniu tu turi būti. Nuskridai Jungtinių Arabų Emiratus, nuskris, kad ir tą pačią Kiniją ir tave 100 metų, be 100 metų niekas tavęs negaudys ir tu niekam nereikalingas, Rūta, būsi. Taip. Aš kažkodėl taip, nu, manau, kad tiesiog, sako, žiūrėk, Bakūras, ateik šį čia, leisime tau gyventi, tu duok mums visus tos prisijungimus ir mes perimam. Kitas variantas gali, nu, bet čia hipotetiškai, čia yra iš mano fantazijos vaisių gali būti. Gal tiesiog patys rusai jį atidavė, bandydami nusikirsti savo galus kažkokius. Nu, irgi variantas būna, kada, žinote, kada reikia kažkaip tai pasitvarkyti, tai tu priduoti. Taip. Nu, įdomu, sako, aš šito vat varianto, čia tokia mistika yra, nežinau, ką jūs galvojat, Rūta, nežinau, kokie, kaip sakant, ką čia jūs... Sunku, iš tikrųjų sunku suprasti, nes dabar paskutinė žinia, kad Makronas pasiūlė jam registruoti telegramą Prancūzijoje ir perkelti visą biznį į Prancūziją. Nu, tai čia panašu į jūsų versiją. Mano spėjimas reiškia, eina į tą, ką aš... Nes, sakyt, nu, per daug visko čia yra, nes tas Telegram kanalas, nu, jis pati nežinau, kiek ten panaršo, kiek pabūnat, tai ne. aš kartais pasiengiu. Ten sašlavinas kartais... toksai yra ypatingai didelis. Bet žinot, ką ten tam šašlavinę galima atrasti, Rūta? Tarp kito ko,
verta jums, Rūta, kaip alternatyvę žiniasklaidos priemonį kartais pažiūrėti. Nes tame šašlavinė aš kartais randu ir briliantų tenais. Ir vienas iš tų briliantų, pamanat, aš jums kalbėjau apie Rusijos milijardierę, ponę, kuri planuoja perimti visą platformą, atsiskaitą piniginę, ne? Kas praeitą savaitę, tiksliau šią savaitę pirmąjį išlindo. Nu. Tai būtent, ką jūsų laidoje sakiau, kai Putinas jie iškvietė, kad tu turi sukurti elektroninę platformą viso atsiskaitimo ir jos vyras jai dabar kalė, kad maždaug ką tu esi. Tarp kitoko tam šiukšlinę aš ir vakar ryte ir atradau. Aha. Nors aš jūsų laidoj prieš 2 mėnesius ar prieš 1,5 mėnesio apie tai kalbėjau. Nu, nes aš gal kažkokie Putinas verda varkė, nes pas Putiną pinigų yra va tiek, ten baisu, kas yra pinigų, ten neįsivaizduoja, kiek yra pinigų Rusijai. Ir gal, nu vis tiek kažkur kažkas yra. Tai va, žiūrėkit, va tam šašlavinę, va vakarite 6:00 prieš 6:00 ir atradau dar vieną grinuolį. Nu, bet kartais tik reikia laiko turėti, aš neturiu laiko, kada aš po tą Lietuvą važinėjęs, bet kartais įdomu pasinagrinėti. Ne, tai ten be abejo įdomu. Dabar eikime jau prie tokių platesnių. Žiūrėkit, kas šiandien, bent jau socialiniuose tinkluose, plinta The Telegraph paskelbtas Zuckerbergo atsiprašymas už covidinius suvaržymus ir cenzūrą. Kaip manot, bet į valdžios klaidą šitas nepakliuvo? Dabar visi ten, visas pasaulis šitą dalyką dalinasi ir džiaugiasi, išskyrus pas mus.